Martín, ¿eh? ¿Qué pasa acá? Банду с расти жмогу. Вообще возьми. Atvarau be vietos. Ir be nieko. Koks servas? Arte. Koks servas? Давай, палаук, aš noriu pasišaudyt. Mano šiuo būtėne. Aš artėmis sponė. Gardžiai ten šaudasi. Palauk, prašau. Žinau, žinau. Ai, va, matau vienas ant stogo. Jo, vienas ant stogo. Bet jis ten kitoj pusėj. Jis dabar per gatvės pusę bėga. Ne, nušauk ant stovą, ant stovą. Gatvės pusėje ant stovą. Nušovėj? Tu čia kampe užsienas. Va, Marti ateina pagalbos. Einam pabiškį.
kur. Aš ateinu, Martį. Visiems jiems dešrytę dabar. Užsidedu cimegą. Čia jau nebe prikolas. Jau įėjimu šaudo, jo. Tai Martyną mėm farsėmį nusiimsim. Aš jį nuimsiu, tu jo žiūrėk. Tu jo žiūrėk, aš jį nuėm farsėmį nuimsiu. Aš nuėm mėm farsėmį. Tik suka čia. Eriam tos nuimsim. Jos nuiminėk. Čia kur mirė. Martina, tu nemoki, nu. Nemoki. Ai. Užpisi, Martina. Maladėts, Martina. Maladėts. Žiūrim, kaip žmogus bėga. Ema, ką man taip dabar kularai? Imk tos savo binokularus. Išmetam, nereikia man. Šiavalio nereikia. Parsėmė reikia. 90 rounds reikia. Geras problemas, kad žmonių namį. Priartėmis jau? Tai tai ten nulups, Marti. Ten jie dar trysė. Nu, žinau, tai dar. Jis išimtuotų nuo stogo ir du vidu. Kurį nuimė pačią Martinus?
Va, jisai priešais mūsų ant stogo. Skaro, iš kitos pusės atsigulė. Va, nuiminėk, nes mus kiti spaudė, Marti. Jeigu dar mirsi, tai pizda. Maladėts. Šiaip pašaudžiau. Vieną nuėmė to pačiu. Gerai, Marti, viskas. Nebešaudau, tu šaudė. Ateik, Jonai, tau gal. Tuoj, kad tavo stogą užlip. Ai, yra žmogus jo. Padėt, Marti? Padėt? Atsargi, tai tau kriugeris ateina iš šiandien. Gerai. O, maladės, Marti. Nėra senagas, skaras. Kukšė, Marti, du likų užleidę. Ai, taip. Ne, o juk tu nuo, Marti, nenuodžiu. Nepadrožiu. Dar vienas yra už medžių, Marti. O juk tu aš toks bėgu. Jojo, jis toks mani pradėjo drožti, juk tu nuo, man reikia vaistų. Jūri, aš vieną antibiotiką. Jis nesupavo. Va, 12 pasiemė, pasiemė 12. Nenuėmėj. Nenuėmėj. Vaistinė kulkas. Taip, bet jam jau lauk. Aš su blėt, A12 nėra kulkas. O, nuėmėj. Na, fuckai buvo. Atsijunginėjo. Tai kelintą reikia išvažiuoti. Nelika PM4? Jūrim, Russian police get lucky. Čia tokio akcentų gero pavarysi, o. It's raining. Nah.